treneri, sezono startas ir jūsų įspūdžiai apie šios dienos mačą. Ko ir laukime, tai labai sunkias turėjome rungtynės, ypač paskutiniais minutės, iš viso tikrai Šiauliai užkūrė gerą pirtelę čia mums atšviežinę sudėtį, bet nu ką, grįžtu prie jau nuvalkiotų frazių, labai labai džiaugiuosi savo vaikinais, tikrai šiandien atidavė įspūdingą kiekį energijos aikštėje. Ir tas, manau, visiems pasimatė, kad tikrai nebuvome daužoma komanda, tikrai ir sukūrime ir pavojingų, mano manimų, progų ir buvo ir kontrolė. Tai, sakau, labai džiaugiuosi, kad vaikinai, ką jie šiandien parodė, ir dar labiau džiaugiuosi, kad čia tik tai viena medalio pusė, jie gali būti dar stipresni. Kas šiandien jūsų nuomonė komandos žaidime labiausiai sekėsi ir ko galbūt pritrūko? Manau, kad tas buvo, tas likęs, tai yra nuo praeitų metų, tas tranzicijos, turim tikrai greitų žaidėjus priekyje ir dabar dar pasipildė ir vidury, kaip sakyti, ir jaunais, bet tikrai didelį potencialą turinčiai žaidėjais ir Ernestui Darišui jau antri metai, jie didesnę drąsą turi, tai ir vidury daugiau kokybės turime, kamulio palaikymą čia pirmam kilniui, kaip užsuko tandemas Filipavičius, Ernestas ir Burba, tai Barcelona jaučiu turėtų išsiimti šitą derinuką, bet sakau, tikrai nu, greitis, kova ir širdis aikštėje. Tie patys dalykai iš praeitumėt. Kiek esat su Duvos treneriu, turbūt visą laiką būna tokia dilema, ką statyti į vartus, atrodytų panašaus lygio vartininkai, iš karto pasirinkote Vilių Stebrį, kontrolinėse rungtynėse gal daugiau žaidė Senkevičius Giedrius. Kaip vertinate Viliaus pasirodymą šiandien ir kaip manote, kiek tas geras pasirodymas jam gali padėti šiame sezone? Tai net nenustepčiau, kad labai daug, nes vis tiek prieš top 3 komandą Lietuvos ant nulio su tiek daug kokybiškų žaidėjų, varžovų pusėje žaidėjų, tai ant nulio tai tikrai yra didelis impulsas tiek gynybos linijai, tiek vartininkui ir visa komanda gynybiškai tikrai žengė nemažą žingsnį į priekį, mano manimo, kas liečia vartininką, tai labai paprastas aspektas. Nulis vadinasi, jis idealiai atliko savo darbą. 8 žaidėjai ant atsarginių žaidėjų suolo, nemažai jaunimo, suprantama, šiek tiek futbolininkų negalėjo padėti komandai. Ar ieškosite dar pastiprinimo per likusį laiką, per šitą perėjimų langą? Naujausias klausimas. Jei atsiras tinkamų mum, tikrai ieškosim, suradę, kaip sakyt, pasikviesim, o visus metus ieškosim, kada atsiras, nežinau, gal lapkričio kokią 10 tik atsiras jisai. Tai, nu, ta rinka visada yra atvira, o ar atsiras. Visi ieškom, jaučiu 10 klubų visi ir dar pirmą lygą visi. Tai jau kada atsiras tikrai, paskelbsim prižadu.